Ok, coach, first game against Šiauliai in Cidera Karalius Mindaugas Cup. How was the game? So, for sure, good game for us. Congratulations to my players. We score. It was a big score. We have 29 assists. I like how we share the ball, how everybody was involved in the game. Everybody get chance today. But what little bit take me out of mind was last 3 minutes, because we build the lead and last 3 minutes they relax, and of course this is cup game, we need to play a revenge, so they need to respect themselves and teammates last 3 minutes, because we cannot play like this. Tai žinoma geros varžybos, tikrai rezultatas didelis, visi komandos žaidėjai turėjo šansą, surinkome 26 rezultatyvus perdavimus. Apie ką pamiršome, tai paskutinės 3 rungtynių minutės, visi atsipalaidavome, bet reikia turėti galvoje, kad čia yra taurės varžybos, turėsime žaisti jų namuose ir tiesiog tai pamiršome. Okay, coach, is it hard to play between Christmas and New Year Eve? We are professionals, so for us this is like usual and we need to stay like this, just professional life, yeah. For us was where we catch the rhythm and we practice, so yeah, that's it. And yeah, Merry Christmas to everybody, because this is little bit late, but you know, now we play game. Kągi treneri, pirmosios antrojo etapo rungtynės su Dzūkija sužaistos, rezultatas turbūt netenkina. Jūsų paties, kokie tie pirmieji komentarai po paties mačo? Net nežinau, ką pasakyti, labai senai žaidėm ir aš galvoju, kad visų žaidėjų tokia kažkokia ligota nuotaika. Aš jos puikiai suprantu, aš nenoriu nieko nei kaltinti, manęs klausia čia, ar treneriai ką nors sakysi trūbinį, ar jie tokie įsitempė. Nesiruošiu nieko sakyti, pravažiuosim į namus, pakalbėsim, bet aš mačiau visą tą būseną tokį. Nu, žmonės nepanašus į save, ne, tiesiog reikia sakyti kažkokį žiekas tave dengia, kad reikia leistis, dar kažkas. Aš galvoju, kad vis tiek išmuša ir ne tiek, kad čia daugumas sirgo, ne dėl sirgimo, bet dėl to, kad negalėjom sportuoti. Surinkom čia 3 treniruotės, naujokas atvažiavo, nu, nežinau, ką įvesti arba kaip sakyti, čia reikia... Nereikia laiko, reikia paprasčiausiai, kaip aš sakiau, reikia mokėti 2 žaisti krepšinį, 2 prieš 2, 3 prieš 3. Paskui jungtis viską daugiau. Čia nereikia dernis mokytis, reikia skaityti žaidimą. Na, labai pasigėdau, bet, sakau, linkęs pateisinti, kad ilgą laiką nematė krepšinių. Turbūt ir tas tarpušventis prisidėjo, vos pakilę nuo šventinio stalo. Kokie čia šventiniai stalai, visi klausia ir, nu, tikrai nėra čia buvę, čia ne apie šventės galvojom, bet mes ir per kūčias, Dievas šitą supiks, per kūčias dirbom ir per kalėdas abi dienas dirbom. Ir, nu, toks gyvenimas, aišku, visi irgi žaidžia, mes esam profesionalai arba kitaip, aš kaip sakau, artistai, mums reikia eiti į sceną, mums reikia rodyti, ar čia sausio pirmą, ar čia kūčių vakaras. Taip kad nelabai čia kažką tai tą turiu, bet kad mes per tą šventės va tik tai susirinkom pirmą treniruotę, tvirtadienį vakare. Kur nors optimistinių dalykų šiandien išvelgėt? Optimistinių. Mačiau pirmam kelinukė, kad galima išnaudoti ir tos didelius žmonės. Paskui pamačiau, kad jų jėgos ar ta nuotaika ar emocijas kažkur tai šone bėgioja, taip kad kažkokio tai čia teigiamo dalyko daug nepasiekiau, arba tiesiog suprantu, kad reikia nuo paprastų dalykų mokytis ir pirmiausia suprasti žaidėjų sveikatą, kokia jų bus, kiek iš jų galima išreikalauti. Tai turbūt ir tų pačių priežasčių ir Berzinis antroje pusėje nepakilo nuo suolo. Jisai gavo traumeliais, susivintavęs koją jam kažkas. Pažiūrėsim, kokio čia stiprumo, bet kol buvo, dar buvo, bet vis tiek aš mačiau, kad ten jėgos apleidžia.